Sveiki, su jumis medžių idėjus. Ir paimam automatinį pistoletą, įkalam vinį. Ir mums labai dažnai būna, kad jis kartais ne toj vietoj, reikia išimti. Yra paprastų laužtuvų, bet yra ir specifinių. Čia yra vat, Milwaukee's laužtuviukas. Su specialiu tokiu prietaisu ir labai nedaug kas žino, kam jį naudoti. O čia įsistato į vidų. Ot, vidury turėtų būti vinis. Reikia žiūrėti, kad aplink vinuką, kad galva neliestų. Ir daužyti tik tuo atveju. Paskui gaunam kad aplink apdaužta ir tada yra galimybė užsikabinti laužtuvį. Ir ištraukti vinį. Po biškį jis yra ištraukiamas ir paskui keičiant laužtuvo kampą išsitraukia iki galo. Iki galo. Aišku, mes nekalbam apie tai, kad paliekamas ten labai grožis, bet čia, jeigu kalbėti apie karkasininkus ar apie senų varžtų išimimą, tai yra labai paprastas būdas. Ir yra mažesnis laužtuviukas, mažesniem, galima sakyti, vinim, nes šitas pritaikytas išimti devintukus, dešimtukus, nu, tokius ilgio vinis. O šitas jau tinka štapikiniams vinims, mažesnims. Jo, ir jis yra vat, toks, o taip atrodantis dalykai. Jo, kur galima juos įsigyti? Mesgi kalbėjom, kad aš aiškinsiu, kur įsigyti. Tai šitos du laužtuvus aš paėmiau ESE parduotuvę Vilniui. Jie prikiauja Milwaukee įrangą ir ten yra ir gerų laužtų ir visų kitų gerų prietaisų, bet mes dabar kalbam su jumis apie laužtuvus. Tai įsigijau būtent ten. Tai turėkit omeny, iki kitų kartų su jumis buvo Eugenijus Pišinskis, Medžių idėjos. Prisinumeruokit mūsų Patreoną ir žiūrėkit kitus įdomius video. Iki!